Motorrider TV, keičiam tepalus. Keičiant tepalus, mums reikia suktuko, 8 galvutės, 8 šešiakampių, 17-19 galvučių bei įrankių. Taip pat mums reikia 10-40 tepalų bei 80-90 tepalų. Filtras 152 HF. Taip pat mums prireiks brake cleanerio. Pirmiausiai nuimame variklio dangtį. Nuimam papildomą dangtį. Ištraukiame alsuoklį ir atsukame greičių dėžės išleidimo varžtą. Nuo varžto magneto surenkam metalo drožlės. Vandens pompos alsuoklio šlangą užlenkiame į apačią tam, kad į vidų neprisirinktų šiukšlių ir nesugadintų viduje esančios membranos. Variklio išleidimo varžtas randasi po variklio, 19 varžtas. Nuo variklio išleidimo varžto, jeigu yra drožlių, jas taip pat nuvalome. Svarbu nepamesti poveržlės. Jeigu poveržlė pamesta, būtinai uždėkite naują. Prisukame variklio tepalų išleidimo varžtą. Išimame tepalų filtrą. Nuėmus dangtelį, atsargiai jį išvalykite, nepažeisdami tarpinės, bei nupūskite oro. Turint galimybę, pakeiskite tarpinę. Įstatome tepalų filtrą. Varžtus prisukam 10 N jėga. Į greičių dėžę pilam 700 mg tepalų 80-90. Pilant tepalus, pastoje pamatuojame tepalų lygį. Nepamirštame uždėti alsuoklę. Dėžės tepalai pakeisti. Keliaujam prie variklio. Į variklį pilame 2 litrus 600 mg 10-40 tepalų. Trumpam užkuriame variklį, kad prasivaikščiotų tepalai. Tuomet pamatuojame tepalų lygį. Pripilame trūkstamą kiekį tepalų. Tam, kad nereikėtų perviršti varžtų, varžtus patepame klijais. Papurškime VD40, kad lengviau uždėti variklio gaubtą. Galinio reduktoriaus tepalų keitimas. Tepalų išleidimo varžtas reduktoriaus gale 6-kampis 8-kas. Nuo išleidimo varžto nuvalome drožlės. Pametus poveržlę, ją pakeičiam nauja. 6-kampio 8-kų atsukame tepalų įpilimo varžtą. Nesumaišome varžtų. Tepalų išleidimo varžtas yra magnetinis. Supilame 450 gramų 80-90 tepalą. Prisukame tepalų įpilimo varžtą. Keičiam tepalus priekiniam reduktoriui. 6-kampių 8-tų atsukame tepalų išleidimo varžtą. Nuo tepalų išleidimo varžto nuvalome drožlės. Pametus poveržlę, ją pakeičiam nauja. Užsukam tepalų išleidimo varžtą. Atsukam tepalų įpilimo varžtą. Į priekinį reduktorių pilame 250 mg 80-90 tepalą. Užsukam tepalų įpilimo varžtą. Ir keturratis paruoštas naudojimui. Geros kelionės!